kai jau žinau, ką noriu padaryti, tai tada jau iš savo tų archyvų foto visų susižiūrėjau, kas man patinka ir ko aš noriu. Aš norėjau padaryti tokius personažus, kurie būtų brandoje. Ta prasme, kad būtų tikrai... turėtų kažkokio, reiškia, gyvenimiško džiaugsmo. Elementaraus. Ir paprasti. Tai vyrukas stovi su sietkute, tokia popierinė, ir su tuo savo visiškai crazy, tokiu geltonu apsiaustu ir crazy šukuosena. Ir toksai, nu, reiškia, su pilvuku, vis, nu, patenkintas gyvenimo žmogus. Moteris yra nėščia, nu, tai čia jau akivaizdu, kad, reiškia, visiškas žydėjimas ir pasitenkinimas. Tai šitie personažai dėl to tokie. Ir paskiau aš juos jau čia sumontavau kartu, jie vienas kito visai ten nieko nežino. Ir moteris su šlepetėm, tarp kitko, tai irgi tokia, reiškia, nu, būtinės kažkokios aplinkos, naminės aplinkos. Labai gerai. Nusišypsiu. Dar kažką, tu turi užsimk čia kažkokių žaidimų rankų. Gal jai tą žiūrėtų duoti? Ne. Gerai už tai. Kadra. Nedėl. Thank you.